Sveiki, šiandien po kurio laiko grįžtam vėl su renginiu ir šį sezoną pirmą kartą lankausi Vilniaus Ryto arenoje, bet pasirinkau tokias įdomesnės varžybas Rytas Vilkais principinė Vilniaus derbio dvikova. Šiandien laukiu labai gerų varžybų, abi komandos ant bangos, tikrai demonstruoja visai neblogą formą ir manau, kad turėsim geras varžybas iki pat rungtynių galo, iki pat paskutinių sekundžių, bet iki rungtynių dar 50 minučių. Tai einam po areną, pasižvalgyt, pasižiūrėsim, kas pasikeitė nuo praeito sezono, gal kažkokių naujovių yra, gal kažkas kitokio. Čia visai nemažai eilutė norinčių sudalyvauti loterijoje, gali paaukot. Tiesą sakant, nemačiau dar kam čia gali paaukot, bet suki laimės ratą ir gali kamuolį išsukt, gali dar įvairių prizų išsukt, tai visai gal ir neblogą idėją. Dar viena idėja, kurios tiesą sakant niekur nemačiau, kad gali laikiną tatuiruotę pasidaryti su konkrečių žaidėjų marškinėlių numeriu, su pavarde. Gali ir simbolį pačios komandos kažką tai pasidaryti. Tai dar vienas naujas dalykas, šiaip sakyčiau, lyginant su pernai šiemet kažkokių naujovių, kad pramogų, sakykime, pertraukėlių metu, per pertrauką, prieš rungtynės tikrai bent jau kol kas matosi daugiau. Kadangi iki rungtynių dar turim visai nemažai laiko, tai arena apeita, kodėlgi neparagavus pačios arenos maisto, nežinau, vištiena. Turbūt daugumoje yra kepta duona valgoma, bet pabandykim kažką kitokio. Šiaip skonis neblogas, bet kažkodėl tikėjausi, kad bus vištienos, krūtinėlės, kepsnelė, ne kaulus reikės graužti. Bet nieko, man nereikės kamulio varnietis, tai neslys bent jau kamuolys. Bet šiaip skonis neblogas. Tai pavalgom ir einam žiūrėti, kas arenoje pačioje vyksta, aikšteliai. Kuo mažiau iki rungtynių laiko lieka, tuo arenos tikrai pildosi ir pagrindiniai fanai renkasi ir paprasti žiūrovai. Bet tikrai kol kas jaučiasi, kad Rytas priklauso, tiksliau Vilnius priklauso Ryto komandai, nes net galvoju, ar mačiau bent vieną žmogų su Vulfsu maikute. Turbūt, kad ne. Ai va, teisingai, man už nugaros yra pagrindinių fanų tik tai jau atvykę, o visi kiti tik tai su raudona atributika. Bet pažiūrėsim, ar aikštelį šiandien tai atsispindės. Gerai. Pirmi į aikštę išbėgo Vilkų žaidėjai, kur kažkiek gyvybės suteikė iš pagrindinės Vilkų fanų bazės, sakykim taip, bet pati arena tai pasitiko, sakyčiau, nemenku švilpimu Vilkų žaidėjus. Laukiam dabar Ryto žaidėjų ir manau, kad iš arenos matysim kitokią reakciją. Ilgai laukti ir nereikėjo. Nors šiaip laisvų vietų tai dar visai nemažai yra, aišku, iki rungtynių 20 minučių yra. Nežiūrėjau statistikos, įdomu, ar visi bilietai parduoti, nors važiuojant į areną tikrai galvojau, kad toks principinis Vilniaus derbis šį sezoną dar pats pirmas, tai galvoju tikrai bus vilniečiai pasiilgę tokio krepšinio ir visus bilietus išpardavę, bet kol kas žiūri, tai taip gali būti visi, o gali būti ir tų laisvų vietų visai liks dar. Užbėgant įvykiam už akių, kad nebūtų po to, tu ten tą palaikai, žinau, ten komentaruose kaip būna, tai aš šiandien esu tikrai nei už Rytą, nei už Vilkus, aš esu už gražų krepšinį, už kovą iki paskutinių sekundžių, už 5 pratęsimus dėl manęs, o kažkurios vienos komandos tikrai labiau nepalaikau. Tiesiog ta priešprieša jų yra tikrai įdomi. Vida, vida,
O dabar jau rungtynės prasideda, pažiūrėsim, kas ką. Baigėsi pirmas kėlinys, toks, sakyčiau, labai nervingas, nerezultatyvus, kol abi komandos pramušė tą lanką, 15-11, 4 taškų tik tai skirtumas, bet dar 3 kėliniai prieš akis ir, manau, laukia tikrai neblogas rungtynės. Po 2 kėlinių Rytas šiek tiek padidino savo persvarą, o tikrai jiems sėkmingesnis kėlinys, ypač puolime, plius 11 taškų po 2 kėlinių šito naudai. Pažiūrėsim, antroji pusė norėtųsi, kad ta intriga būtų dar didesnė, nes apie 10 taškų skirtumas. Tikėkime, kad jie sugebės dar sugrįžti rungtynės ir intrigos bus iki pat paskutinių sekundžių. Tokių rungtynių šiandien norėtųsi. Trečiojo ketvirtojo kėlinių mūsų laukia balsų.eu organizuotas metimas. Tribūnos jau pildosi po ilgosios pertraukos ir ką, laukiam trečias kėlinys. Ar duos mums daugiau intrigos ar ne? Trečias kėlinys visai kitoks, atrodo, Vilkamas rišo krepšys ir po 3 kėlinių vienu tašku jau netgi Vilkai laimė, nors po 2 kėlinių 11 pralošinėjo. Ketvirtas kėlinys susimato tikrai labai įdomus. Panašus Ryto pergalė iš Ryto rankų šiandien, nors po 2 kėlinių buvo priekį 11 taškų. Tačiau likus žaisti pusantros minutės Vilkai 14 taškų laimi ir manau, čia tik stebuklas gali Rytui padėti išgelbėti. Lietus lauke lyja, tai dabar kol visas mašinas iš parkingo įsisklaidėjus galima visada po rungtynių pašnekėti, kas matys rungtynėse, tai sakyčiau tikrai rungtynės, kaip ir buvo galima tikėtis neblogas, gal tik tai kiek netikėtai, net ir pagal bookmakerius Rytas buvo favoritai po 2 kėlinių Rytas
plus 11 taškų laimėjo, bet po ilgosios pertraukos viskas pasikeitė. Vilkai pradėjo tikrai geriau pataikyti ir galiausiai 8-2-7-1, jeigu neklystu, Vilkai 11 taškų iškovojo pergalę. Sakyčiau, tikrai pavykusios rungtynės ir įnirtingos rungtynės iki pat paskutinių minučių. Ir turbūt reikia Vilkus pasveikinti pergalę. Kol kas jie šį sezoną atrodo tikrai neblogai, o Rytas turės progą laukti kitų rungtynių, atsirevanšuoti Vilkam ir pabandyti atsimtą Vilko titulą. Kaip ten Ryto fanai sako, Vilnių Vilkas tik vienas, tai turbūt reiktų sakyti iki sekančių rungtynių tas Vilkas Vulfsai, ar ne? Nu, bet ta intriga Vilnių yra tikrai smagi, o tu, jeigu pažiūrėjai šį video iš rungtynių, tai palaikink, pasubscribink kanalą, jeigu to nepadaręs, ir iki kito video. Iki!